Sveiki, štai ir spalis. Vienas iš šauniausių tu per varę mėnesių. Kodėl vienas iš šauniausių? Ogi todėl, kad mano rankose yra labai daug įvairiausių dalykų. Pirmas dalykas, tai nuo spalio, tai yra nuo pirmosios spalio savaitės, mes turime naują tu per varę katalogą, kurį galėčiau pavadinti netgi ne katalogo žurnalų, kuriame rasite daug ypatingų ir šaunių pasiūlymų. Taigi, nuo spalio mes turim naują katalogą, plus turim šaunių spalio pasiūlymus. Kai kurie iš tų pasiūlymų, atkreipkit dėmesį, galioja tik pirmas dvi spalio savaitės, nes nuo trečios spalio savaitės, jingle bells, jingle bells, mes turime kalėdinius pasiūlymus, nes kalėdos tikrai jau ne už kalnų ir dabar geriausias laikas įsigyti dovanas. Na ir dar vienas dalykas, kad mes turim ypatingą aktyvumą. Aktyvumą jūs mato čia, apie jūs sužinosit vėliau, kalėdinius pasiūlymus mato čia, apie juos taip pat šiandieną nekalbėsiu. Bet šiandien aš jums papasakosiu apie spalį, apie mūsų ypatingai gerą spalį, todėl linkiu spalį organizuoti vakarėlius ir ne vieno, netgi kelis. Vieną gali organizuoti pradžioj mėnesio, kai galioja pirmieji pasiūlymai, antrą gale mėnesio, kai jau galioja kalėdiniai pasiūlymai. Ir organizuojant vakarėlį, šeimininkė gauna puikią padėkos dovanėlę. Padėkos dovanėlė už vakarėlį, jeigu vakarėlis pasiekė bent jau 100 eurų, jinai gauna dovanų juodą smaližiuką. Smaližiukas turi dangtelį, kurį galima puikiai atversti. Jisai turi lankstukus. Dangtelį galima nuimti nuo lankstukų, kad mums būtų patogiau smaližiuką laikyti, patogiau smaližiuką išplauti. Kurgi naudoti tokią dėžutę? Aš pati naudoju šitą dėžutę, kai kur nors vykstu. Čia, pavyzdžiui, prisipjaustau vaisių kaip užkandžio, arba įsidedu sumuštinį, ar įsidedu kažkokius tai ten užkandukus. Tai yra tai, ką aš krimstelsiu, valgysiu bevažiuodama ar kažkur tai bekeliaudama. Taip pat joje labai labai patogu laikyti maistą šaldytuve. Gal tai baltas sūris, gal tai lašiniai, gal tai dešra, gal tai kažkokie maisto likučiai, ką jūs norėsite susidėti, gal torto gabalas. Bum, uždarėt ir dedate į šaldytuvą. Taip pat jūs čia galite susidėti įvairiausias smulkmenas. Pavyzdžiui, kosmetinius dalykus, šepetėlius, tušus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir juos laikyti vonioje ir kažkur vykstant taip pat puikiai pasiimti su savim. Ar mažylio reikmenys, įvairiausius čiulptukus, servetėlės ir kitus dalykus. Paskirčių daug, tikrai ir dėžutė yra savo vietą. O gal jūs vyrui įdėsite į darbą, nes juoda dėžutė tarsi prašosi, kad ją nešiotų į darbą vyras arba elegantiška moteris. Jūsų pasirinkimas, kaip naudosit, nes tai yra dovanėlė už tai, kad jūs suorganizavote vakarėlį. Kai vakarėlis pasiekia pirmąjį lygį, tada prie smaližiuko jūs gaunate karališką silikoninę formą, tai yra minkšta forma, kurioje galėsit puikiausiai kepti piragus ar kažkokius kitus kepinius. Ir plus teptuką, gal jums reikės aptepti, o gal jūs teptuką naudosit kur kitur, tai jau yra jūsų laisvas pasirinkimas. Kai nenaudojate teptukas užsisuka, galite padėti kažkur, kad jisai neįsitepliotų, plus visas teptukas išsirdo viduje, jisai dar turi tokį liežuvėlį, kad labai labai gerai į save sugeria, nesugeria, o paima to padažo ar kažkokio tai kito dalyko ar šokolado, kurį jūs norite užtepti ant savo kepinio. Jeigu jums nereikia smaližiuko, tai vietoj padėkos dovanėlės, pasiekus pirmąjį lygį, jūs galite pasiimti, kokį norite gaminį iš katalogo už pusę kainos ir taip įsigyti daiktą, kurio norėjote su labai didelė nuolaida. Kai vakarėlis pasiekia antrą lygį, tada prie karališkos silikoninės formos ir teptuko jūs gaunat tosterinės duonos formos duoninę. Ir be abejo padėkos dovanėlę arba gaminį už 50% iš katalogo. Kaipgi atrodo ta duoninė? Aš tai paminėjau tosterinės, bet nebūtinai jums čia laikyti tosterinę duoną. Duonė turi štai tokį skirtuką, jūs galite jį statyti, kurioje norit vietoj, galite dėti įvairiausias bandelės ar vienos rūšies duoną atskirti nuo kitos, ar net laikyti, kaip minėjau, dešras ir lašinius, kaip ir smaližiukė šaldytuve, nes duonė turi viršuje filtrą. Filtras leis išgaruoti per dideliam drėgmės kiekiui, bet neleis išeiti iš duoninės kvapam ir neleis džiūti viduje esančiam gaminiui. Tai jeigu jūsų duona čia guli, jinai paguli pačiom komfortiškiausiam sąlygom, kaip gali gulėti. Manau, kad dovanėlė šeimininkiai tikrai patiko ir spalį jūs suorganizuosite ne vieną vakarėlį ir tu susirinksit šias šaunias dovanas. Kągi galima įsigyti pirmąsias dvi spalio savaitės. Ir pradėsiu pasakojimą nuo šaunaus supervario mahalo krepšio, kurį galima įsigyti rinkinyje su 1 litro
indelius skirtus salotom ar kažkokiam užkandžiu ar pietum pasiimti su savim. Rinkinėje yra šakutė, peilis, tai kas reikalinga mus valgant. Yra indelis padažui, jeigu jūs susidėjot salotas ir užpilsite iš karto padažą dar namuose, jūsų salotas pavandenys ir jos bus iš tikrųjų netokios kokybiškos, kaip norėtųsi. Tai čia jūs galite padažą įsidėti atskirai, maistą įsidėti štai čia, puikiausiai savo pavalgyti ir gražiausiai nusinešti, nes šitą indelį jūs įsigijate kartu su štai šitų krepšių, va, savo aš elegantiškai einu į darbą su savo pietumis. Manau, kad puikus pasiūlymas, bet atkreipkite dėmesį, kad jis galioja tik pirmasias dvi savaitės, taigi nepramiegokit. Kokius dar trys pasiūlymus turime pirmasias savaitės? Vienas iš jų yra smaližiukas, tokio pat dydžio smaližiukas, kaip ir padėkos dovanėlė šeimininkė tik kitos spalvos, kartu su grindų šluoste. Šluoste pavadinta grindų, bet tai nereiškia, kad jūs valote tik grindis. Taip, grindim valyti jinai tobula, nes turi štai čia tokią šiurkščią dalį. Ta šiurkšti dalis labai gerai nuvaro nešvarumus nuo grindų ir nuo kitų paviršių. Tai nuo tokių, kaip pavyzdžiui, gal nešvarus langai jums reikia juos išplauti po žiemos ar po vasaros, jeigu vasarą neplovėte. Gal keturėklai, gal spintelės virtuvinės. Su šia šluoste jūs puikiausiai vesite tvarką tiek su tuo šiurkštesniu paviršium, tiek su lygesniu. Kita šluostė plastikinė, kuri skirta nuvalyti per dideliam vandens kiekį, kuris tai gali atsirasti, gal plaunant langus, gal dušo kabinoje po prausimos jūs ją paliksite ir kiekvienas nusiprausęs išvalys puikiausiai tiek dušo kabino sieneles, tiek sienas dušo kabinoje ir jums paskui nereikės šveisti kalkių nuo dušo kabinos. Dar du puikus pasiūlymai, na ir trečiasis, jau čia net ketvirtasis gaunasi, mūsų Ultra Pro indai. Mes turime du indus, kuriuos galite įsigyti tiek atskirai, tiek rinkinyje sutaupant. Tai yra apvalusis 1,5 litro ir 1,8 litro kokotė. Apvalusis puikiai tiks ir mikrobangę, tai jūs visus dalykus, ką gaminate įprastai mikrobangės indę, galėsite gaminti ir štai šitam, o gal jūs neturit mikrobangės indo, tai tuo pačiu jūs turėsit ir indą skirtą mikrobangiai, ir indą skirtą gaminti orkaitėje. Kągi orkaitėje galima gaminti, tiek kugelį kepti, tiek įvairiausius troškinius daryti, ar kokius ten farširuotas paprikas, ar farširuotus pomidorus, puikiausiai sau galėsite įsikepti štai šitam 1,5 litro Ultra Pro, argi netgi piragą. Norite kepti uždengtų dangčių, prašau, galite kepti atidengtų dangčių, arba netgi galite kepti aukštin kojom, padėję, pavyzdžiui, čia mėsos kepsnį, uždengęs tai šitų dangčių, tokiu būdu sau puikiausiai iškepti. Na ir mūsų kokotė yra 1,8 litro talpos indas, panaši kažkuo į silikoninę formą, tik joje jau puikiai kepsit ir mėsos gaminius ir kitus dalykus, kuriuos norisi uždengti kepant. Jeigu kepat, pavyzdžiui, kokią karbonado gabalą, jeigu jūs kepsite uždengtą, jisai išliks daug sultingesnis, orkaitė neprisitaškys, bet jūsų kepinys ir apskrus. Taigi taip kepti daug patogiau, į orkaitę telpa ne viena ir kelios kokotės, o į didesnį jūs turbūt netgi ir į tradicinę jūs įdėsite ir abudu štai šitus indus vienu kartu. Tai šitie pasiūlymai galioja tik pirmasias dvi spalio savaitės, nuo trečios prisidės kalėdiniai pasiūlymai, o kurie pasiūlymai galioja visiškai visą mėnesį. Aš ant stalo turiu daug įvairių dalykų, bet pradėsiu nuo mūsų puikiųjų sūrinių. Nuo sūrinių, kuriuose sūris, sviestas, dešra, paštetas, tai yra tie dalykai, kurie nemėgsta būti sandariai uždaryti, laikysis idealiai, nes sūrinės turi štai viršuje štai tokį filtrą, kuris, kaip minėjau, neišleis kvapų, bet išleis per didelį drėgmės kiekį. Ir kai jūs sūrį pateikėt į stalą, jį reikėtų palaikyti bent jau valandą kambario temperatūroje. Bet jūs puikiai žinot, kad sūriai skleidžia įvairiausius aromatus, tai gal padėkite ant šventinio stalo su sūrinė ir jau kai norėsite vaišintis, jūs galėsite atidengti tą sūrinės dangtį. Sūrį galite dėti tiek ant lygios dalies, tiek ant dubusios, puikiausiai ir ten jūs galėsite laikyti priklausomai kokios rūšies ir kaip jūs norite sūrį sudėti. Bet taip pat čia galėsit, kaip minėjau, laikyti ir dešrą, ir paštetą, ir netgi piragą įsidėję. Ir mūsų vidutinio dydžio sūrinę jūs galite įsigyti kartu su peiliu su ypatingai didelė nuolaida. Ir peilių būtent skirtų sūriui.
Sūrių peilis visada turi štai va tokias va skyles, kad pjaunant sūris nepriliptų prie peilio. Plius turi dantukus, nes kai kurie sūriai yra minkšti ir be dantukų mums būtų sudėtinga atpjauti. Ir plius turi smeigtuką, kad mes galėtumėm pasmeigti ir tikriausiai jį pasiimti. Argi ne šauni kalėdinė dovana? Žinoma, dar tik spalis, bet jeigu jūs dabar sugalvosite, kad tam aš dovanosiu tą, tam dovanosiu tą, tam dovanosiu tą, jūs gruodžio mėnesį nepateksite į kalėdinę karštinę, kai visi perka, kas papuolė tik kad nupirkti. Geriau dabar nupirkti protingą dovaną, kurią naudos žmogus ir džiaugsis ir gerų žodžių jūs minės visą gyvenimą, nes tu pervarai tinkiamą garantiją visą gyvenimą, kad jisai atliks savo funkciją visą gyvenimą. Čia yra vidutinio dydžio sūrinė, o už ypatingai gerą kainą jūs galite įsigyti mažą mini sūrinę. Kai kas ją naudoja sviestui, kai kas naudoja sūriui, kai kas naudoja paštetui, tai yra jūsų individuali, puikiai sūrinė. Jinai mažoji, bet jie telpa iš tikrųjų labai daug. Taigi, jeigu sūrio nevalgote labai daug, šita sūrinė tikrai bus jums pats tas. O gal jūs jas turėsite kelias ir vienoje gal laikysite minkštų sūrius, kitoje laikysite fermentinį sūrį, o jeigu turite tik vienos rūšies, įsidėsite tik vienos rūšies, juk šaldytuvai mūsų neva tokio didumo, kad mes galėtumėm laikyti didelius gaminius juose. Puikus pasiūlymas sūrinė, bet mes ne tik tai sūrį turime šaldytuve, mes turime ir kitus dalykus, pavyzdžiui, gal silkė, gal kokia marinuota žuvis, gal mėsytė, gal kepsniukai. Ir mano rankose 650 ml dėžutės, keturkampės su langiukais, kad mes matytumėm, kas yra viduje. Bet jūs dargi visada galite pasinaudoti lipdukais ir užklijuoti, kas yra įdėta. Nes kaip tik spalio mėnesį galima įsigyti lipdukus, kur galėsite užrašyti ar ant šaldymo dėžutės, ar ant kitos dėžutės, kuri dėsite ilgesniam laikui laikyti, tai kas yra įdėta. Taigi šito 650 ml dėžutės, jeigu kas lankėsi mano namuose ir buvo atidarę šaldytuvą, tai tikrai matė šaldytuve ne vieną tokią dėžutę, nes jos yra vienos iš mėgstamiausių mano šeimos. Jeigu jums atrodo, kad čia telpa nedaug, žinokit, telpa ją labai daug. Varškės tai sudėsite beveik 3 pakelius, galite puikiausiai laikyti ir varškę. Varškė, jeigu vieną pakelį perku, tai visada dedu į per pusę mažesnę netgi dėžutę. Puikiausiai sudėsit kepsniukus, puikiausiai sudėsit marinuotą žuvį, ar šviežia, ar jau iškepta, puikiausiai sudėsite kokią, pavyzdžiui, lašišą, jeigu norite pasisūdyti, idealiai tinkantį dėžutę įvairiem dalykam. Ja galima įsigyti vieną, bet jeigu jūs mėgstate sutaupyti, tada aš rekomenduoju įsigyti 3, nes įsigyjant 3 mokate tik už 2. 3 už 2 kainą, idealus pasirinkimas ir spalva tikrai labai graži. Jeigu kalbant apie spalvą, tai tos pačios spalvos mes turime ir didelę dėžutę, 10 litrų talpos. Gal kai kaminai atrodys labai didelė ir nereikalinga, bet kai kas apsidžiaugs, nes jeigu jūs medžiotojas, jeigu jūs turite daug daržovių, jeigu jūs turite daug vaisių, jeigu jūs mėgstate maistą įsigyti dideliais kiekiais, nes turite didelę šeimą, gal čia vištų priguldysite. Jau nežinau, kam jūs ją naudosite, bet tikrai namuose reikalinga daugam didelė dėžutė. Ir mes turim ypatingai patogią 10 litrų talpos dėžutę, kuri turi net apsauginį sijoną, jeigu kur vežant, kad jinai mums neatsidarytų, dantis jos yra lankstus. Tai visiems dideliem kiekiam turim 10 litrų dėžutę. Jeigu kalbant apie dėžutės, spalį mes turime puikių signatūrę dėžučių kolekciją. Netgi 4 tūrių, gražių spalvų, tik va štai šitoji bus ne geltono žydra, pakol kas neturiu žydro pavyzdžio, tai mano rankose geltona, bet jūs įsivaizduokit, kad tai yra žydra. Ir pirmasis pasiūlymas, 450 ml mažoji dėžutėje galima įsigyti atskirai. Jinai irgi turi va tokį va puikų lankstuką, kad darinė dangtelį galima nuimti, viską išplauti, viskas labai patogu. Jas puikiai tinka naudoti tiek, pavyzdžiui, vonioj susidėti įvairiausias smulkmenas, tiek važiuojant, įsidėti užkandžius, tiek šaldytuve laikyti, tiek spintelėje. Čia jūsų laisvas pasirinkimas, kaip jūs naudosite. 450 ml galima įsigyti vieną, bet jeigu įsigyjate 2, štai šitą 980 ml dėžutę jūs gaunate dovanų. Didžioji puikiai tiks visokiam dešrytėm šaldytuvė ar kokiam pyragui, biniotiniu įsidėti. Taigi vienas puikus pasiūlymas jums ir jūsų vakarėlių svečiams.
Kitas pasiūlymas yra aukštosios signatūrė dėžutės. Mano rankoje yra, kad nepamiluočiau, 1,2 litro dėžutė. Lygiai taip pat kaip 450 ml. Jūs galite įsigyti vieną ir susidėti įvairiausias savo smulkmenas ar vaikas jūsų kažkokius žaislus čia galės puikiausiai smulkių susidėti. Bet jeigu jūs įsigyjate štai šitas va dvi, štai šitą 2,6 litro talpos dėžutę, jūs gaunate dovanų. Tai dar vienas tobulas dėžučių pasiūlymas spalio mėnesį. Tai kokias mes turim dėžutės? Turime dėžutės laikyti sūrių dešrų paštetui, tai yra sūrinės dviejų dydžių. Turim plonasias, mažasias dėžutės, į kurias galėtumėm susidėti įvairiausius pjaustytus dalykus ar marinuot žuvį ar susidėti maisto likučius. Turime didelę dėžutę 10 litrų talpos ir įvairiausią signatūrę, į kurias galėsime tiek spintelėse, tiek šaldytuve laikyti savo maistą. Na ir dar viena dėžutė, tai šventė, kuri neužilga bus, tai yra mūsų Halloween'ui. Turime dėžutę su monstrais, su tokiais gražiais paveiksliukais. Jinai puikiai tiks tiek kaip dovana, gal jūs prikepsite sausainių kokiu nors Halloween'iškų ir juos sudėsite štai čia. Bet taip pat galėsite maistą laikyti šaldytuve ar kažkokias smulkmenas spintelėje. Tai toks mūsų dėžučių pasirinkimas. Dar viena kolekcija, kurią turime spalio mėnesį, tai yra indai skirti maistų gaminti mikrobangėje. Jeigu jūs norite sutaupyti daugiau laiko ir laiko daugiau skirti savo, gaminkit maistą mikrobangėje, nes tai daug greičiau. Ar gal jūs labai neįgudęs gamyboje, tai yra nelabai mokat gaminti, tai mikrobangė jums tikrai pavyks. Kokius mes indus turime? Makaronų mylėtoje mes turime indą skirtą virti makaroną. Prie to indo jūs gausite instrukciją ir ten labai gražiai parašyta, kiek reikia virti kokios rūšies makaronus. Tai yra jūs ant pakelio matote virimo laiką ir tada priklausomai nuo tūrio, kiek jūs pripylėte makaronų, čia yra pažymėta, pavyzdžiui, jeigu iki čia pilate makaronus, iki čia pilat vandens, iki čia pilat makaronus, iki čia vandens, iki čia makaronus, iki čia vandens, tada pasižiūrite, kad jūs pripylėte prieš, iki štai šito valygmens, jūsų makaronus reikia virti tiek laiko, pagal lentelę perskaičiuojate ir statote į mikrobangę. Be dangčio tiek laiko vertate. Kai makaronai išverda, makaronus reikia nupilti vandenį, tada dangtį uždengiate taip, kad atsidarytų štai čia kiaurymės, viską puikiausiai savo nupilate ir turite tobulai išvirtus makaronus. Galite atidengti dangtį, sumaišyti su kokiu pesto ar kažkokiu kitu padažu. Jeigu norite ilgiau išlaikyti šiltą, galite taip uždengti dangtį, kad tos skylutės būtų uždaros ir laukti šeimos ateinančios pietų. Tai pirmasis indas skirtas virti makaroną. Antrasis indas yra skirtas virti kruopo. Ypatingai gerai jame virti ryžius, nes ryžiai turi dvi bjaurias savybės verdant puodę. Jie turi savybę išbėgti, tai savybė numeris vienas, ir turi savybę prisvilti, savybė numeris du. Ir ta savybė mums tikrai netinka. Jeigu jūs ryžius virsite mikrobangėje, nebus nei to, nei to. Nes ryžių indas turi dvigubą dangtį, jisai sukonstruotas taip, kad neleis ryžiam išbėgti. Mes dedam ryžius, nuplaunam, nupilam vandenį, užpilam švarų vandenį, tada dedam štai šitą dangtį, tada štai šitą dangtį, uždarom ir dedam į mikrobangę tiek laiko, kiek parašyta ant ryžių virimo pakuotės. Tada palaikom dar 5 minutės ir turim tobuliausiai išvirtus savo ryžius. Taip jūs galite virti ir kitas kruopas, išskyrus manai išputoja ir užbėga. Jeigu verdate, pavyzdžiui, žirnius, prieš tai juos galite užpilti vandeniu, pabrinkinti, o tada įstačiusi mikrobangę savo puikiausiai išvirti. Viską padaryti tam pačiam inde. Bet jeigu jūs gyvenate mažam bute, arba jūs studentas, arba jūsų maža virtuvė, arba jūs mažai valgote, tada rekomenduoju įsigyti indą, kuris apjungia štai šitus du, nes čia yra ir makaronų virimo indas, ir ryžių virimo bindas, tai yra mūsų tupervarė mikrourbanas, ir jame yra dar viena paskirtis, jeigu aš paimsiu va štai čia, šitai dangčiai skirti virti ryžiam, jau kaip matėt, arba kruopom, čia netgi yra instrukcija, kokias funkcijas jisai atlieka, bet aš turiu dar vat įvairiausių dalių. Pirmiausia, aš turiu talpą, kurioje aš galėsiu virti makaronus arba tą uždėjus dangtį virti kruopas. Ir turiu dar dangtį ir du tokius kiaurainius. Štai šitas tamsiai mėlynas kiaurainis yra nepralaidus visiškai mikrobangom. Kaipgi aš gaminu? Aš į dugną pilu vandens iki atžymos
dedu štai šitą dalį, dedu savo ruošiamą produktą, galiu į antrą dalį aukštą dėti kitos rūšies produktą, pavyzdžiui, apačioje vištieną viršui daržovės, uždengiu štai šitą viršutinį dangtį, kuris irgi nepralaidus mikrobangom, ir dedu maistą gaminti į mikrobangę. Kas vyksta? Mano mikrobangos skverbiasi į vandenį, vanduo užverda, vanduo cirkuliuoja ir mano maistas pasigamina garuose visiškai ne mikrobangų pagalba. Tai yra, mano vištiena gaminasi tik garų pagalba, o mikrobangos veikia tik tai vandenį. Tai net jeigu jūs esate priešininkas mikrobangės, šitas indas jums tiks puikiausiai, jūs gaminsite maistą skaniai, sveikai, sultingai, galėsit gaminti tiek vištieną, tiek kitą mėsą, tiek žuvį, tiek įvairiausias daržovės, ar net farširuoto šitas įdarytas kriaušės, ar įdarytus obolius, ar kitus skanius dalykus, kuriuos gaminate įprastai, galbūt kepat keptuvėje arba verdate puodę, čia jūs 1, 2, 3 padarysite mikrourbanę. Turint mikrourbaną, jūs galite pasiruošti puikius pietus, pasigaminsit garuose mėsą, išsivirsite ryžius, nes čia yra ryžių virimo indas, pagaminsit salotas ir turėsite puikiausią indą. Kai maistas pasigamina, šitam inde jisai išlieka labai ilgai šiltas, nes indas to rusienų, o dar apačioje yra verdantis vanduo, kuris cirkuliuoja, tai tokiu būdu jūs galite puikiausiai maistą išlaikyti šiltą. Bet jūs galite ir vienu kartu pagaminti keletą dalykų, jeigu jūs, pavyzdžiui, makaronus dėsite į dugną ar kruopas dėsite į dugną, viršuje dėsite, čia pavyzdžiui, vištieną, čia daržovę, tai jūs visus tris patiekalus pagaminsite vienu metu. Apie tai šiandien neturiu galimybės papasakoti, bet tu pervarę vakarėliuose jums tikrai demonstruotoje pagaminsi įvairiausių dalykų ir papasakos, kaip naudoti šitą indą. Plius jisai supakuotas į gražią dėžutę, tai jeigu jums reikia dovanos, turėsite ir puikią dovaną. Ir paskutinis gaminys, apie kurį norėčiau jums papasakoti, tai puikus indelis, kuris vadinasi indelis sriubai, su kuriuo maistą galėsite laikyti šaldytuve ar pasiimti savimi darbą. Ir pasiėmė į darbą, atidarė voštuvą, įstatyti į mikrobangę, pašildyti ir taip pasišildyti tiek savo sriubą. O gal jūs jį įsidėsite nebūtinai sriubą, tai gali būti ir kažkoks troškinys, ar kažkoks kitas pietus, gal daržovė su mėsa, ryžiai su mėsa, ar su žuvim, ar su kitais dalykais. Tai yra šaunusis sriubos indelis su puikiu voštuvu, kad mes galėtume maistą pasišildyti mikrobangiai. Nepamirškit, kad maistą šildo mikrobangiai 600 vatų galingumu. Ir neilgiau kaip 3 minutės, tikrai to užtenka, kad mūsų maistas būtų skanus ir šiltas. Tai tiek pasiūlymų mes turime spalį, tikrai jų čia yra daug, dar plus prisijungs nuo vidurio spalio kalėdos ir turim puikų aktyvumą, tai belieka tik šauniai darbuotis ir turėti ypatingai gerą spalį. Ačiū Jums ir sėkmės!